prieš jį Kajus Brunke, dabar lieka prie jo Dolencas, kuris buvo išvykęs ir rungtyniavo Suomijos rinktinėje, o Jeffrey Tayloras. Dolencas sužaidė Suomijos rinktinėje toje atrankoje į 2025 metų Europos čempionatą ir Suomiai ten iškovojo vieną pergalę tame lange. Miniotas nepelno taip pat taškų, bet jis komandos draugų pagalba pasiema kamuolį ir vėliau 2+1 situacija. Giedrius Staniulis prasižė. Jeffrey Tayloras. Sudėtingas jo metimas, 2+1 ir Tayloras demonstruoja raumenis. Wolves likusio sezono sėkmė. Jeffrey Tayloras atakuoja Poliukėną, šis išlieka iki galo gynyboje, bet čia Jeffrey Tayloras pasinaudoja tom, jog yra šiek tiek aukštesnis. Mui nepataiko, Tayloras į makamulį ir jau yra kitoje aikštės pusėje. Igorda Žukauskas, kelių sekundžių ataka, baigėsi laisvų išmestų tritaškių. Jis buvo nepataikytas, tiesa Garisonas Bruksas. Ima kamuolį ir tai yra Wolves kreditinė kortelė, vizitinė kortelė. Atkovoti kamuoliai puolime. Beručka laisvas tranzicijoje ir dar vienas taiklus tritaškis. Beručka, Jeffrey Tayloras prieš tai sukūrė šansą Žukauskui, jis jo... Dar 5 sekundės, Kristupas Žemaitis, jau reikia metimo, jis yra, bet netaiklus tiesa kamuolys. Atšoka pakankamai toli ir tai yra dar viena galimybė Vilkams. Suleimonas ir Lietuvos krepšinio lygoje. Vilkai per rungtynes daug antrųjų, o kartais ir trečių galimybių turi Rašydas Suleimonas. Žaidžiant prieš Ventspilį, pelnė 18 taškų. Krišonas Turmanas atakuoja iš toli ir pataiko. Žaidėjas, kuris puikiai pradėjo sezoną ir buvo Vilkų lyderis, ypatingai Europos taurėje. Galima prisiminti ir jo fantastišką benefisą mače su Stambulo Bešiktaš, bet tai jau buvo senokai. Kuomet Jeffrey Tayloras sugrįžo į rikiuotę, krito kažkiek ir Trešono Turmano skaičiai. Nu, po to dar buvo ir iškritęs pats iš rikiuotės dėl traumos. Atakuoja varžovo, bet netaiklus yra jo metimas. Poliukėnas jau kitoje aikštės pusėje. Staniulis, bet klaida. Ir dabar jau skuba į priekį Rašydas Suleimonas. Oi, ką jūs Brunke? Pučia Miniotą metimą, Žemaitis taip pat netaikliai. Dar vienas šansas, na dabar jau bardakėlis. Beručka. Dešinę pusę, skersas perdamas Miniotui, šis Mekovulu. Mekovulu sustabdytas, bet Miniotas laiku ir vietoje 2 taškai krepšyje. Na gražiai čia pasidalijo kamuliu ir pirmieji jo taškai. Šeši žaidėjai dabar yra pasižymėję. Nėra Vaido Koriniausko, tada aišku, kad šiek tiek tų žaidimo organizavimo pareigoti tenka ir kitiems. Eigirdo Žukauskas iš toli 3 taškai. Kovoje dėl kamuolių mums pirmauja 24-16. Vos po 4 klaidas yra padariusios komandos. Mekovulu taip pat atsidaro savo taškų kraitį. Per pirmuosius 2 kėlinius, kai Mažeikiai tik 29. Pataikymų nespindi nei vieni, nei kiti, bet kai tu išsimeti 7 metimais daugiau, tai faktas, kad ir pataikyti gali daugiau. Sąskaitoje Suleimonas taip pat gali pasiekti šį skaičių, bet to nepadaro Kristupas Žemaitis. Toli atšokusi kamuolį pasiima ir įsirašo rezultatyvų perdumą. Jeffrey Tayloras siunčia 3 taiklų tritaškį. Kamuolys krepšyje, taškai yra ir tai yra svarbiausia šeimininkams. Mekovulu taip pat. Sukūrėje buvo ten ir Staniulis, o Turmanas iki galo ir 2 taškai. Po ilgesnės pertraukos vėl 2-ženklėje zonoje Brunke, kuris šiandien prametė vieną tolimą metimą, vieną tik metę, ir Brunkės pramestų iš eilės 3 taškų seriją tęsiasi iki 14, o Wolves atsako taiklių metimų. Paliukėnas prieš Beručką.
Dabar jau kiek kitaip gynyboje tenka dirbti Arnui ir dar vienas puikus gynybinis epizodas. Išmušant kamulį be pražangos, o vėliau ir iki penkių mažėja skirtumas. Prasideda prieš paskutinę trečią kelinio minutę. Beručka ne tik puikiai žaidžia šiame kelinėje gynyboje, bet ir puolime. Miniotas nuo lentos. Taškai krepšyje. Vilkų pataikymo procentas iš toli jau patapo labai solidus. Geresnis nei jų vidurkis, tik prastėja ir situacija sudėtingėja vandens pertraukėlę. Staniulis lieka vos su dviem taškais. Miniotas minkštą metimą turi Regimantas. 10 taškų jo kraityje. Gecevičius lieka prieš Kozį, nėra pražangos nei vienam, nei kitam. Dabar tiesa jam atkovoti kamulio nepavyko, o vėliau Miniotas parodo, jog dar ir jėgos šiek tiek trūksta namų rungtynės prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Su Vuls trečiąjį susitikimą Mažeikiai žais Vilniuje balandžio 10-ąją. Kamiai priėmė tą pražangą. Mažiau nei 10 sekundžių, Martynas Gecevičius, kamuolys keliauja link Staniulio, atkeliauja į Alekso Antetokumpo rankas, bet jis yra sustabdytas be pražangos. Teiloro netaiklus metimas, Beručka atkovoja kamuolį ir antrojo šanso taškai. Bet aišku, jų trečiąją vietą kėsinas ir Juventus, ir Lietkabelis. Suleimono geras perdavimas. Krauna kamuolį iš viršaus. Vis dar gali puikiai kilti Jeffrey Tayloras, nepaisant to, jog jam jau 34. Kyla ir Suleimonas, dviejų lyderių dėjimai po iliui. Na, taip pat ir ne jo rungtynės, taip pat dar vienas nesėkmingas epizodas. Du taškai lieko jo sąskaitoje, Arnas Beručka. Nekovulu prieš Antetokumpo ir įveikia varžovo gynyboje. Atakuojamas buvo Mažeikių komandos legionierius. Ir Vuls šią atkarpą įtvirtina savo pranašumą. 8-1 atkarpa ir jau plus 14. Dolensas, labai sudėtingas jo metimas. Kamuolys dar atrodo buvo ir liestas. Įsižaidė ir pelnė 14 taškų bei atliko 6 perdamus. Beručka iš krašto visiškai laisvas. Jis netaikliai, bet antrasis šansas ir Trešonas Turmanas.